Kalbės žurnalistas, buvęs savaitraščio Atgimimas redaktorius, žurnalo Valstybė įkūrėjas, vadovas ir redaktorius Eduardas Eigirdas. Prašom. Nuoširdžiai dėkoju už galimybę pasisakyti šio istorinio įvykio metu. Dėkoju prezidentui Vytautui Landsbergiui už tai, kad mes esame čia, visiems organizatoriams. Nes, ką manau, ypatingai svarbu suvokti, kad šiandien mes pakilame į kovą ne vien su Astravo atominė. Mes pakilame į lemiamą kovą už Baltarusijos ir Lietuvos laisvę. Laisvė, kuri yra palaužta ir turime tai pripažinti ne tik Baltarusijoje, jinai dalinai iš vidaus palaužta ir Lietuvoje. Štai viršelis mūsų žurnalo, kuriame jau prieš 12 metų, tai yra 2008 metais, mes klausėme, ko mums neleidžia Putinas. Tai pakankamai aiškiai. Ir žurnale sakėme, jis neleidžia mums vystyti atsinaujinčios energetikos sparčiai tam, kad galėtų mums primesti savo energetiką, tame tarpe ir Astravo atominę. Praėjus ketveriem metam, 2012 prieš referendumą dėl Visagino atominės, prieš kurį aš teigiau, kad mūsų redakcija nėra už atominę energetiką, bet mes esam prieš Astravo atominę. Ir raginome visus žaliuosius, visus patriotus būti labai budriems ir nepasiduoti melui. Sakėme, kad jeigu mes nestatysime amerikietiškos, japoniškos atominės, turime reikalauti iš visų jėgų, kad vystoma būtų žalioji energetika. Turime nepasiduoti, turime būti nuoseklus ir tvirti. Raginau netikėti tais politikais, kurie galbūt stengiasi prisidengti kova už žalumą, o iš tikrųjų bando padėti Astravui. Tačiau pažiūrėkime, ką turime šiandien. Praėjus 8 metams po to, kai prieš referendumą dėl Visagino atominės dabar valdžioje esantis politikai žadėjo Lietuvos žmonėms, kad bus sparčiai vystoma žalioji energetika, Lietuva šiandien importuoja elektros energijos lygiai tiek pat, kaip prieš 8 metus importavo. Kaip tai pavadinti kitaip, jei ne sabotažą, ne vidinį valstybės ir demokratijos užvaldymą energetikos, tam, kad atverti kelius Astravui. Šiandien Lietuva išlieka viena iš daugiausiai importuojančių elektros energiją valstybių pasaulyje, visame pasaulyje. Ir kol kas dar mes nepakilom į kovą, kad būtų kitaip. Todėl šiandien drąsiai galime teikti ir patys savo pripažinti, kad mums visiems melavo. Melavo tiem, kurie buvo ir už Visaginą, ir kurie buvo prieš, visiems melavo. Žadėjo, kad busim žalieji, kad iš tikrųjų visim žalia energetika ir mūsų visus apgavo. Bet ką dar svarbiau suvokti, kad šis melas nugalėjo ir užvaldė Lietuvą neatsitiktinai, o kad jis remiasi į visą Kremliaus pinigų kalną, į visą imperijos melo galę, kurią siekdami demaskuoti mūsų žurnale per praeitą dešimtmetį paskelbėme, manau, virš 100 straipsnių, kuriuose aprašome, kaip Kremlius veikia per oligarchus, neskaidrią žiniasklaidos rinką, interneto portalų komentaruose siaučiančius Kremliaus trolius, kad laimėtų ir valdytų tos populistinės bei oligarchinės jėgos, kurios meluoja Lietuvos žmonėm ir padeda tiesti kelius Astravo invazijai. Todėl, jei norime nugalėti pagaliau Kremliaus režimą, turime nebebijoti pasakyti ne tik tiems žmonėms, kurie klausia, ar priešintis ne per vėlų, bet ir savo patiems. Tiesa, kad tik atsinaujinančios energetikos vystymas Lietuvos yra išeitis ir kad kol kas tai yra sąmoningai sabotuojama. Kad šis sąjūdžio atsiradimas yra įmanomas šiandien ne todėl, kad mes pavėlavome, o todėl, kad sąmoningai buvo veikiama ir daroma per žiniasklaidą, per politiką, per verslą, kad šis sąjūdis neegzistuotų. Šiandien atsiverskite šiuo metu, šią sekundę, bet kurį iš lietuviškų portalų ir pažiūrėkite, kas vyksta komentaruose. Jūs pamatysite, kad laisvoji Lietuvoje Kremliaus kolonos dirba nuo ryto iki vakaro. Ir mes bijome tai pasakyti. Bijo pasakyti mūsų broliams žurnalistams, redaktoriams, žiniasklaidos priemonių savininkams, sustokite, atsipeikėkite, nustokite nuodyti mūsų tautą.
Galime nebijoti, kad Kremlius ir toliau viską darys, kad Kremliaus troliams draugiška žiniasklaida, įtakojimų verslo grupių tinklo bei įvairiausių populistinių, oligarchinių, partinių projektų pagalba vėl laimėtų rinkimus ir galutinai primestų savo valią. Kad Lietuva ir Baltarusija visam šimtmečiui būtų kalinta mūsų saugumą, ekonomiką ir laisvę paralyžuojančio Astravo monstro įkaitę taptų. O Baltarusijoje ir Lietuvoje turtus bei valdžią koncentruotų Putino draugeliai. Kad taptume ne skandinaviško tipo demokratinės gerovės valstybės, o kolaborantų ir jų parankinių valdomų, išsigandusių ir palauštų žmonių valstybėlėmis. Todėl ypatingai svarbu suvokti, kad kova su Vladimiro Putino realizuojama Astravo monstru tai kova ne tik už Lietuvos ir Baltarusijos žmonių saugumą, bet ir už teisę gyventi skaidriuose, pažangiuose, demokratinėse, o tai reiškia skandinaviško tipo gerovės valstybėse. Ir kas dar svarbiau, būti laisviems. Todėl šiandien, kai stoviu prieš jūs, mano širdis iš tikrųjų labai jaudinasi, bet širdis užpildyta džiaugsmo. Nes aš matau kylančią viltį, kad mes nebebijosime, susivienysime ir nugalėsime melo imperiją. Matau Baltarusijos didvyrius, kurie atvažiavo čia, kurie drįsta prieš diktatūrą, prieš du diktatorius, vieną Minske, kitą Maskvoje, kautis už savo valstybės laisvę, demokratiją ir teisę gyventi, kaip žmonėms yra geriau. Ir nuoširdžiai prieš juos lenkiu galvą ir prieš jų kovą. Matau būnančią tautą, matau lietuvius, baltarusius, lenkus, rusus, žydus, karaimus ir kitų tautų atstovus, kurie nori saugumą savo vaikams, skaidrumą ir klestėjimą savo valstybei ir laisvę savo širdyse. Ir tai suteikia viltį, kad mes susivienysim ir nugalėsim. Ačiū Jums visiems. Eikime ir pažadinkime mūsų tautas. Už sąjūdį, prieš Astravo monstrą, už visų mūsų žmonių saugumą, gerovę ir laisvę. Dėkui. Eduardas Eigirdas. Labai simboliška, kad ši renginio dalis baigiama tokiais emocingais ir teisingais žodžiais. Pereiname prie kitos dalies, kuri vadinasi peticijos ir deklaracijos tvirtinimas ir kitų diplomatinių veiksmų pristatymas.